nuo 18 metų aš emigravau, bet buvau visada Lietuvos pilietis ir jo būsiu, ir su Lietuva ryšys tiek, kad nedingo, ir matyčiau gal teigimo pusių, kad iš šalies visai kitaip atrodo ir nesi tuose pačiuose sultise, neverdi kiekvieną dieną ir matai problemas iš kitos pusės. Yra norai padaryti geriau negu yra ir eiti į priekį. Bet sutinkate, kad yra tikrai spręstinų problemų? Tikrai yra. Kitaip tikriausiai nebūtų naujų rinkimų, naujų kandidatų ir taip toliau, nes reiškia būtų viskas gerai.